Dopaminas yra toks hormonas, kuris sukelia pasitenkinimo jausmą. Tai aš kada pirmą kartą klausiau to Matuko interviu, tai nežinau, pasižiūrėjau, jis buvo duotas žinių radijai, laidai atviras pokalbis balandžio pirmą dieną. Tai pagalvojau, gal tą progą jisai ten tokias keistas mintis pasakė, bet perklausiau kelis kartus, tai sakykim, ką reiškia tokie... Ne, ne, jūs tiesiog nekomentuokit, jūs cituokit. Gerai, čia balandžio pirmos dienos interviu Mato Maldeikio žinių radijui. Jeigu norit, čia data pasakyta tik tai tam, kad jeigu nepatikėsiu tuo, ką išgirsit, jūs galėsit ten susirasti tą interviu ir paklausyti. Tai buvo lengviau, pasakyta tris kartus. O kad būtų lengviau ieškoti, taip, tai buvo pasakyta tris kartus, tai sakykime, nuo 8 minutės toks tekstas. Kalbant apie dopaminą, aš jau jaučiu priklausomybę einant miegoti. Įsijungti Twitter ir pasižiūrėti sudegusius rusų tankus. Sudegusius neslėpsiu ir lavonus, tai teikia man malonumą. Ir tada aš ramiai miegu. Tai šiuo metu man išskiria dopaminą. Gerai tai ar blogai? Man gerai. Nuo 26 minutės 5 sekundžių. Man tiesiog labai gerai prieš miegą pažiūrėti degantį tanką ar apsvylusi kūną, tiesą pasakius. Nuo 36 minutės 15 sekundės. Problema ne tai, kaip aš naisiu miegoti. Ir ar man tai teiks malonumą, tiesiog žiūrėjimas į tos degančius rusų lavonus ir aš ramiai miegosiu. Tai čia va taip kalba Matas Maldeikis, Seimo narys. Tai. Šiaip tai aš pasikalbėjau vakar su vienu psichiatru, nesakysiu kokiu, tai jisai sako, kad čia yra klinika. Ir jisai dar sakė, kad ponas Matas Maldeikis šiuo metu yra tyrinėjamas Seimo etikos komisijos dėl to, kad po to, kai jiems iš 14 karto pavyko įbrukti partnerystės įstatymą į darbotvarkę, jisai visiems rodė, kitiems rodė, kurie nenorėjo, kad jisai patektų tas partnerystės įstatymas į darbotvarkę Seimo, rodė vidurinius pirštus ir labai intensyviai. Buvo nufilmuotas, nes ten viskas filmuojama, ir dabar na, turės aiškintis, kaip ir, bet jam čia aš taip įsivaizduoju, jam aiškintis dėl savo keistumų, tai kaip aiškinti visą savo gyvenimą. Nes na, va, šitos citatos apie mėgavimas žiūrėjimų ir nusiraminimą žiūrint į degančius lavonus, jau yra, nepaisant to, kurioj tų pusėj, jau yra klinika. Ne, tai žmogus pripažįsta, kad jam tai ramina nervus, kad jam nuo to geriau mėgasi, dar kažkas, tai nu, aš nežinau, kaip sakoma, ar... Čia galima mūsų žiūrovų paklausti, ar kas nors iš tikrųjų jaučia palaimą ir greičiau užmiega žiūrėdamas į degantį lavoną ar panašiai. Bet toj pačioj laidoj ponas Maldeikis dar pasakė vieną dalyką, kuris įvertint kaip politiką, tai ko gero yra dar baisesnis ir čia jau iš vis komentuoti neišeina. Tai nu, nuo 17... Beprotis politikas, nu, psichiškai nesveikas gal, nežinau, kažkiek tai trenktas, ne kažkiek tai trenktas politikas jau yra bėda. Taip, bet ką jis toliau sako, tai čia vat irgi iš ko jis semės informacijos ir kaip jisai vertina įvykius, tai sakykime, nuo 17 minutės 20 sekundžių, vėlgi citata, žinot, kokia yra neįdomiausia televizija? Yra neuronius, euronius, sausos naujienos, baisiausia, ką galima žiūrėti. Po 5 minučių man akis kraujuoja. Čia jam akis kraujuoja, jeigu jis 5 minutės pažiūrė euronius. Tu nebegali žiūrėti naujienas, mes pripratę, kad paaiškintų. Netgi jei žinai, kad manipuliuoja. Žiūrint euronius, tik akis kraujuoja. Aš dabar taip galvoju. Žmogus, nuo kurio priklauso Lietuvos politika. Jam reikia, kad kažkas tai paaiškintų, kaip jam suprasti, ką jisai mato prieš akis. Jis pažiūrėjęs 5 minutės euronius televiziją, kur iš tikrųjų transliuoja naujienas, faktus. Transliuoja faktus. Įvyko tas ir tas. Atsitiko tas ir tas. Ten kariuomenė padarė tą ir tą, sakykim, ten naftos kaina pakilo tiek ar tiek, sumažėjo tiek ar tiek. Tai jam po 5 minučių pradeda kraujuot akis, jis vadina taip pat čia baisiausia televizija. Ir jisai sako, man nesvarbu, kad mani manipuliuoja, bet man reikia, kad man sukramtytą daiktą pateiktų. Su interpretacija. Su interpretacija. Tai išvada jis pats interpretacijos padaryti nesugeba. Jis pats įvykių vertinti nesugeba. Jis naujienų vertinti nesugeba. Jam neįdomu naujienas vertinti. Tai, nu, jeigu tokie, tai vat, atitinkami sprendimai po to Lietuvos Seime, užsienio politikų tai yra prieiminėjami. Tai čia yra tas beprotis, kuris šoko ant Kinijos taip. Važiuojančio traukinio ir stengiasi nukreipti Europos Sąjungą prieš
iš principo prilipinti dar vieną dabar jau supervalstybę, prilipinti prie Rusijos. Taip. Tai va, čia Matukas irgi, žiūrėdamas į degančius, jam tikrai, jam reikia daug lavonų. Ir jeigu jie gal bus, kai degs Vilniuje nedaug dievę, tai jam iš viso turėtų suteikti katarsį. Tada gal jau net orgazmą pajaus žmogus, ką gali žinoti. Turėtų.